Iš pakartoto įsakymo knygos. Anapus Jordano, Amabo krašte, Mozė bylojo izraelitams. Dabar Izraeli klausyk tų įstatymų ir nuostatų, kurių jūs moku laikytis. Klausykite ir jūs gyvensite, įžengsite į žemę, kurią viešpats, jūsų protėvių dievas, jums atiduoda ir ją užvaldysite. Jūs moku, kaip viešpats, mano dievas man liepia, įstatymų ir nuostatų. Laikykitės jų šalyje, kurion žengiate, jos užvaldyti. Gerbkite juos ir laikykitės jų, juk tai bus jūsų išmintis ir išprusimas tautų akise. Susipažinusios su šituo teisynu, jos turės pripažinti. Iš tikro, ši didžioji gentis yra išmintinga ir apsišvietusi tauta, kuri iš didžiųjų genčių turi tokius savo artimus dievus, koks artimas mums yra viešpats, mūsų dievas, kada jo šaukiamės. Taipogi, kuri iš didžiųjų genčių turi tokius teisingus įstatymus ir nuostatus, kurie skelbiami šitame nurodyme, kurį pateikiu jums šiandieną. Tad saugok save ir būk dėmesinga. Nepamiršk nutikimo, kurį pamatei savo akimis ir žodžių, kuriuos išgirdai. Jų neišleisk iš širdies per visą savo gyvenimą. Tai Dievo žodis. Psalmės priegiesmį kviesiu giedoti visus kartu. Šlovink Jeruzalę viešpatį, šlovink Jeruzalę viešpatį, šlovink Jeruzalę viešpatį, savo Dievą garbink Sijone. Jis tavo vartams klašius padarė, tavo vaikams jis duoda palaimą. Kartu. Šlovink Jeruzalę viešpatį, jis savo žodį siunčia į žemę. Sparčiai jo įsakymas skrieja, žemės sniego kaip vilna nukloja, kaip pelenai šerkšno ją nubarsto. Šlovink Jeruzalę viešpatį, Jakobo vaikams savo žodį paskelbė, Izraeliui savo įstatymus ir priesakus davė. Kitoms tautoms jis to nepadarė, nei viena iš jų nepreiškė savo sprendimų. Šlovink Jeruzalę viešpatį, šlovink Jeruzalę viešpatį. Garbė tau Kristau, garbė tau Kristau, dieviškasis žodį. Garbė tau Kristau, garbė tau Kristau, dieviškasis žodį. Viešpatie, tavo žodžiai yra dvasia
ir gyvenimas. Tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Garbė tau, Kristau, garbė tau, Kristau, dieviškasis žodis. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Iš Šventosios Evangelijos pagal Matą. Garbė tau, Viešpatie. Anuo metu Jėzus kalbėjo savo mokiniams: nemanykite, jog aš atėjęs panaikinti įstatymo ar pranašų. Nepanaikinti jų atėjau, bet įvykdyti. Iš tiesų sakau jums, kol dangus ir žemė nepraeis, ne viena raidelė ir ne vienas brūkšnelis neišnyks iš įstatymo. Viskas išsipildys. Todėl, kas pažeistų bent vieną iš mažiausių paliepimų ir taip elgtis mokytų žmonės, tas bus vadinamas mažiausiu dangaus karalystėje. O kas juos vykdys ir jų mokys, bus vadinamas didžiu dangaus karalystėje. Taigi sakau jums, jeigu teisumu neviršysite rašto aiškintojų ir fariziejų, neįeisite į dangaus karalystę. Tai Viešpatie žodis. Mėly broliai ir seserys, atrodo neįmanomas dalykas patekti į Dievo karalystę, nes teisumu viršyti fariziejus ir rašto aiškintojus atrodo neįmanomas dalykas. Jie buvo viską puikiai apskaičiavę, kaip laikytis tų įstatymų ir jeigu kur labai sunku vieno ar kito įstatymo laikytis, tai sugalvodavo, kaip vis dėlto įmanoma išlaikyti, laikytis tos įstatymo raidės, bet palengvinti savo gyvenimo kelią, kaip tiesiog ištesėti tuos įsakymus iki netokių anekdotinių situacijų. Pavyzdžiui, būdavo, kad šabo dieną negali niekur eiti iš namų. Niekur, turi sėdėti visą dieną namuose ir nekeliauti niekur toli. O reikia, pavyzdžiui, nueiti prie šulnio pasisemti vandens. Tai tam, kad žmogus liktų namie ir vandens būtų pasisemta, sugalvodavo tokį dalyką. Pririša siūlą prie durų rankenos ir eina su tuo siūlu kamuolį vyniodamas iki pat šulnio, pasisemia vandens ir vėl tą siūlų kamuolį viena ranka bando suvynioti. Ir tokiu būdu jis prisirišęs prie namų, jis tarsi namuose nenutolsta nuo savo namų. Tai būdavo labai kūrybingi žmonės, sugalvodami, kaip apeiti tuos įstatymus. Ir turbūt mums
lygiuotis į fariziejus būtų galbūt ne visai tikslu reikalinga. Žinoma, jų uolumas tai tikrai pavyzdinis, kūrybingumas ir dėmesys žodžiui. Mums iš to taip pat galima šiek tiek pasimokyti. Bet tam, kad apskritai visą Dievo žodį įgyvendintume, mums pavyzdys yra viešpats Jėzus. Į jį mūsų akis tekrypsta. Tikras žodis, kurį viešpats išpildo, tai yra šeštadienis. Žinom, kad šabas žydams poilsis, o Jėzus pasakė, žmogaus sūnus yra ir šabo viešpats. Vadinasi, žiūrėdami į Jėzų, kaip jis elgėsi su įsakymais ir kokią dvasę, kokią nuotaiką jis mums dovanoja, sekdami jo pavyzdžių, mes neapsiriksim ir tikrai įgyvendinsim tada jo žodžius. Visą Senąjį Testamentą, galima sakyti, Jėzus savo gyvenimu išpildė, išreiškė, viršijo savo pasirinkimais. Dėl to, klausydamiesi jo žodžio, mes niekada neapsiriksim. Ir turbūt svarbus dalykas, kad Jėzus brangino Seno Testamento žodį, sako, įstatymo laikykitės. O įstatymo esmę sudaro dekalogas, Dievo įsakymai, gali sakyti, visos kitos Seno Testamento knygos išaiškina, kažkaip praplečia Senojo Testamento šitą žodį, tą 10 žodžių, tą taisyklę laikytis Dievo ir mylėti artimą, neskriausti artimą. Dievas ir artimas, štai du yra svarbus dalykai tuose Dievo įstatymų plokštėse, akmenyse. Ir mums svarbu tą dvasę nepamesti, kaip jos nepametė Jėzus. Viešpats Dievas, dangaus tėvas, jam buvo svarbiausias. Jis melsdavosi, klausydavosi jo ir stengėsi nenuskriausti nei vieno žmogaus, taip kaip ir Dievo įsakymuose yra parašyta. Dievo įsakymai mums visiems tai yra, galima sakyti, kelrodė, žvaigždė į gyvenimą be pabaigos. Dangus ir žemė, kai Jėzus apie tai kalba, nepraeis, viskas išsipildys, tai reiškia, Dievo žodis yra amžinas visam pasauliui. Pasakyti dangus ir žemė, tai reiškia absoliučiai visiems, visam pasauliui. Ir žydams dangus ir žemė yra pastovumo, amžinumo simboliai. Kaip žemė yra pastovi iki mūsų, ji buvo, po mūsų ji bus. Dangus, Dievo sostas, iki mūsų jis buvo, po mūsų jis bus. Dangus ir žemė apibūdina visą pasaulį, žmogaus ir Dievo sritis. Vadinasi, ir Dievui, ir žmogui svarbu laikytis viešpaties ir pastebėti kitame žmoguje savo brolį. Nedarykit tam to, ko nenori, kad tau kiti darytų. Štai šitai ir yra visas įstatymas, kurį Jėzus išpildo. Jis gyvybę už mus ateina atiduoti, už mus pasiaukoti ir tai yra didžiausias pasiaukojančios meilės ženklas. Viršyje gali sakyti visus įstatymus, nežudyk, nevok, nemeluok, nepaleistuvauk, negeisk svetimo turto. Visi tie įstatymai, tam tikri apribojimai, bet Jėzus savo gyvenimo istoriją juos viršyje. Ir mes kartais galim būti daug stropesni savo gyvenime, daug kruopštesni kitiems, savo draugams, savo bendramžiams, tiem žmonėms, kuriuos viešpats mūsų kely dovanoja. Žiūrėdami ne kaip turim jiems įgelti, bet kaip galim jiems padėti, ne kaip pasirodyti virštesniu, pranašesniu už kitą, bet kaip jam kitam pagelbėti. Kaip ir šventas raštas liudija, lenktyniaukite tarpusavį meilę, dėmesiu, pagarbą vienas kitam. Jeigu mes šitos taisyklės laikytume savo gyvenime, tai lengva būtų išpildyti ir Senąjį Testamentą.
mes priartėtume prie Jėzaus troškimo mylėti kitus pasiaukojančią kantrę ir ištikimą meilę. Viešpatie, tegul Seno testamento žodžiai, kurie mums atrodo kartais tokie sunkūs, sunkiai suprantami, tolimus laikus liečiantis, kalbantis apie tolimus dalykus, tegul visada tie žodžiai primena tave, kad tu Seno testamento žodžius citavai, kalbėjai, jais meldėjai tomis tai žodžiais ir kad tu visą tai išpildėjai savo gyvenimo istorijoje. Padėk viešpatie skaityti Senąjį testamentą ir prisiminti tave, kad daugelis Seno testamento tekstų yra pranašystė apie tave, užuomina apie tave, apie tavo tautą, visus tave tikinčius. Ir padėk viešpatie, kad mes nenusimintume, kai nesuprantame tų žodžių, bet kreiptumės į tave pagalbos ir nepristiktume kantrybės ir uolumo, kaip galime būti stropesni tau ir tiems, kuriuos savo kelyje sutinkame. Amen.